Sveiki. Turbūt ne vieną kartą esate visi pagalvoję, kaip mane nervuoja tas start-stopas, kas jis sugalvojo, kam jis reikalingas. Tai būtent šios dienos mano projektas bus, kaip namų sąlygom B8 Passate išjungti tą start-stop funkciją be papildomų programavimų ir be papildomų žmonių įsikišimo. Tai tam reikalui mačiau internete, kad reikia įsigyti tokį papildomą priedą, kuris montuojamas prie start-stop mygtuko ir jo pagalba šią funkciją bus galima išjungti visam laikui. Tai šitą priedą aš nusipirkau iš AliExpreso, tai greituoju būdu galim nueiti, pažiūrėti, kaip viskas ten atrodo ir kibsim darbus. Tai tas stebuklas atvažiavo štai tokioj dėžutėj. Čia, kaip matom, parašyta tinka Golfui 7, 8 Passatui, Arteonui. Na, matomai, jisai tinka visiems VAK grupės automobiliams. Tai dėžutės turinį sudaro dėžutė, rubulinė plėvelė, lopetėlė. Na ir pats pritaisiukas. Pritaisiukas sudaro, kaip matom, dvi fiškės, keli laidai ir čia paslėpta yra mikroschema. Jeigu kam įdomu, visas šitas reikalas kainavo apie 10 eurų. Tai kad pradėti darbus, mums idealu būtų išimti šitą apvadą, na ir mygtukus. Čia ant šito apvadėlio čia yra 2 kabliukai, tai išėmimų variantai gali būti keli. Taip patraukti nesigauna gražiai, tai štai taip. Pakeliam šitą. Dabar reikia atsargiai išimti čia kabliukas, čia kabliukas. Na ir dabar išimti reikia šitos mygtukus. Gražiai čia man neišsitraukia, tai kad nieko nesulaužyti, aš gal atsuksiu čia 4 torkso varžtus. Pažiūrėsim, kas gausis. Tai išsukus šitos 4 torksus, šitas visas apvadas turėtų išsiimti viršų. Tiesa, jis gali būti prikirmijęs šiek tiek, bet jis turėtų išsiimti. Kadangi man nepavyksta išimti šitų mygtukų, nes čia yra čia ir čia yra 4 kabliukai tokie ir jie pakankamai taip tvirtai laikosi, nenoriu laužyti, tai realiai man reikia atkabinti štai šitą laidą. Tai aš gal jų net neišiminėsiu, pamėginsiu čia atkabinti tą laidą. Štai čia yra toks pipliukas, čia paspausti, reiškia, čia reikia paspausti šitą. Tai dabar
Imu šitą, vieną galą jungiu čia. Visą šitą mėginu paslėpti tenai. O šitą reikia prijungti prie šito. Įsideda, šitą detalį įsideda pobjauriai, ten kažkas tai laiko, tai kol kas nieko nesurinkinėjau, mažą ką gal reiks ardyti, tai pabandom iš karto įjungti užkurtą automobilį, pažiūrėti, kas gausis. Iš karto užsidegė ir rašo, kad sistema išjungta. Gesinam. Kuriam iš naujo. Sistema išjungta. Sistema išjungta. Jeigu aš dabar mėginsiu ją išjungti, įjungti, gesinam. Dabar kuriam iš naujo. Dabar lieka įjungta. Išjungiu, gesinu automobilį. Išsijungia automatiškai. Reiškia, dar sykį. Op. Nu va, puiku. Štai tiek reikalų, norint visam laikui išjungti start-stop sistemą. Realiai, jeigu viskas gražiai išsiema, tai kažkur darbo ten 15 minučių. Ir kaip matot, nereikia jokių papildomų žmonių, jokių programavimų, jokių pasijungimų, nieko. Tiesa, jeigu tie mygtukai išsiimtų, būtų daug paprasčiau, bet mano atveju neišsiėmė lengvai. Ten yra tokie 4 smulkūs kabliukai, kurie pakankamai tvirtai laikosi. Nesinorėjo laužyti, tuo labiau, kad tas visas apvadas pasikeitė ir puikiausiai galima prieiti prie to sujungimo. Dar reikėtų paminėti, kad tas pats apvadas pakankamai sudėtingai įsistato atgal, nežinau kodėl, bet ten kažkas neleidžia jam įsistatyti, tai šitoje vietoje reikia šiek tiek atsargiai, kad nesulaužyti jo. O pats veikimo principas tai paprastas, tiesiog šito prietaisiuko, tos mikroschemos, kuri ten yra įmontuota pagalba, automobilis įsimena paskutinį start-stop mygtuko padėtį ir jeigu jūs užgesinote automobilį ir šita sistema buvo išjungta, reiškia kitą kartą kuriant automobilį, jums automatiškai išsijungia šitas start-stopas. Jeigu jums kažkada gyvenime staiga prireiktų, kad šita funkcija būtų aktyvi, jūs start-stopo mygtuko pagalba įjungia šią sistemą ir jinai vėl lieka aktyvi iki kito karto, kai jūs ją išjungsite. Principas paprastas ir aiškus, labai patogu. Jeigu kam įdomu, galėsiu palikti nuorodą, kur pirkau, AliExpress'e, kaina ten iki 10 eurų, man rodos, atvažiavo greitai, žodžiu, kaip matot, reikalų 15 minučių, kainuoja 10 eurų,
pasidaryti galim patiems. Tai jeigu šis video kažkam buvo naudingas, jeigu radot savo naudingos informacijos, nepatingėkit, paspauskit laiką, taip šį video pamatys daugiau žmonių. Tai šiam kartui tiek ir ačiū visiems, kad žiūrėjot. Iki.